Sveiki. Čia laida, kurioje mes bandome sutarti bent dėl to, dėl ko nesutarėme. Ir aš, jos vedėjas, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris. Šiandieną mes kalbėsime, kaip visada, apie vieną iš tų temų, kuri mūsų visuomenėje kelia daugiausia. Itin daug aistrų, skaldo žmonės politinių, ideologinių, netgi emocinių požiūriais. Ir tai yra nelegali migracija. Migrantai, imigrantai, pirmiausia, aišku, nelegalus ir pirmiausia tie, kuriuos mes dar visai neseniai, prieš kelis metus, nors tai atrodo jau buvo, kadangi gyvenam itin tirštame istorinėme laike, tai buvo jau senai, bet iš tiesų tai visai neseniai mes matėm plūstančius ar šturmuojančius mūsų ir mūsų kaimynų rytinės sienas iš Baltarusijos. Tai štai, kalbėsime apie šitą temą ir man padės ieškoti sutarimo, dėl kogi nesutarėme, mano pašnekovai šiandieniniai, tai, gal pradėsiu vėl tradiciškai nuo manęs žiūrint pagal laikrodžio rodiklę, tai buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, dabar kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidentus Dainius Žalimas. Sveiki. Advokatas, teisininkas Rytis Satkauskas. Sveiki. Migracijos departamento direktorė Evelina Gudzinskaitė. Ir kitas kandidatas į prezidentus, Seimo narys, darbo partijos lyderis Andrius Mazuronis. Sveiki. Gal gerbiamas Andriau, nuo jūsų pradėkime, nes tuo pačiu jūs esate ir Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys. Aš pirmiausia ir norėjau paklausti, kaip yra dabar su šita tema, problema pačių procesų nelegalios migracijos. Iš tiesų, dabargi atrodo, savaime suprantama, mes turime kur kas kitas didesnės problemas, kurios užgožusios yra mūsų viešai, taip sakant, horizontą ir nežinau, visuomenės dėmesį patraukusios, bet ta nelegali migracija ir per mūsų tas rytinės sienas, čia taip jinai ir liks, tokio trečio plano reiškinys, kartais va tokiu režimu, čia va neseniai matėm prie Lenkijos sienos kažkas lyg buvo organizuojama, žodžiu, ten būrys migrantų bandė prasiveržti, bet žodžiu, toks jau tikrai nebe krizinis lygmuo. Ką sako tarnybos, kaip jums atrodo iš tos perspektyvos? Va? Na, žinot, ta nelegali migracija yra gyvenant su tokiais kaimynais ir turint tokio ilgio sieną su Baltarusija, būtent jeigu kalbėt, tai yra toks kaip nuolat nutaikytas ginklas, su atlenktu gaiduku, kuris gali bet kada iššauti. Ta pati sako ir mūsų, nežinau, tarnybos. Be jokios abejonės. Tai žmonių, tų žmonių, tokio tipo žmonių, kuriuos mes matėm plūstančius per sieną, koncentracija, ar tai būtų Baltarusijoje, ar tai būtų kitose valstybėse, su kuo ribuojasi Baltarusija, yra pakankamai didelė. Tie žmonės yra pasiruošę, kaip sakyti, ant žemo starto ir bet kada gali tie srautai būti vėl atnaujinti ir vėl pradėti judėti. Esant kažkokiem politiniam sviravimam. Aš labai aiškiai noriu pabrėžti čia dėl definicijų pradžioje susitarti turbūt diskusijos. Tai nebuvo normali migracija, tai buvo tas dalykas, kur instrumentalizuota migracija arba hibridinės atakos su hibridinės atakos elementais. Ir tą reikia labai aiškiai pabrėžti, kad tai nebuvo normalūs migracijos procesai susiję, nežinau, su kažkuo. Bet gal tie patys žmonės tiesiog bet kokiu atveju būtų migravę? Žiūrėkit, kai tos žmonės pasienio tarnybos Baltarusijos, kurių pagrindinis tikslas kaip ir saugo sieną, veža prie sienos, nurodo kelius, kuriai, nurodo silpnasias vietas, duoda įrankius įvairiausius, padeda slėptis. Ir panašiai, nu, tai sutikit, kad turbūt nėra normalus procesas ir nėra normali sienos apsauga. Ir turbūt natūralu, kad į šitokį procesą turbūt... Dvigubai blogesnė migracija negu šiaip nelegali migracija. Tai čia aš to net migraciją nevadinu, čia tiesiog tam tikra, nežinau, hibridinės atakos forma siekiant įtakoti politinių sprendimų prieimimą. Ar tai mūsų valstybė, ar tai Europos Sąjungos lygmenių. Ir tie skaičiai, kuriuos... keršyti, bausti, kelti, sumaišti. Turbūt gal įtakoti šiek tiek vidinius politinius procesus, aš sakyčiau taip, nes natūralu, puikiai suvokiant, ant kiek jautri ta tema yra. Ir mano nuomonė, atsakas, kuris buvo tą labai svarbu vėlgi pasakyti, nes buvo adekvatus, tinkamas, galbūt šiek tiek pavėluotas. Taip, apgrįžimo politika. Ir kaip tokį kontrargumentą, vėlgi, norėčiau tokią refleksiją į tai, kaip mūsų kolegos, pavyzdžiui, parlamentarai, sakykime, Suomijoje, vat neseniai teko būti reaguoja, kurie dabar beje susiduria su labai panašia problema 1200 km Rusijos sieną ir uždarė visus praėjimo punktus su ta pačia hibridinė ataka migrantų pavidalu. Tai pradžioje mūsų reakcijos, jie mus labai smerkė, labai daug mum bandė aiškinti apie, Suomija irgi tame tarpe apie žmogaus teisės, apie tai, kaip reikia gerbti kiekvieną individą, apie tai, kad žmonės plūsta ne šiaip savo, kad čia reiškia, žmonės tiesiog ieško geresnio gyvenimo ir atitinkamai turim reaguoti ir panašiai. Ir kaip jie dabar bendrausimai ir kaip jie sako, klausyk,
sakyti, jūs buvo teisus. Ir jie dabar daro lygiai tą patį, ką daro mes, suvokdami, kad tai nėra normalus migracijos procesas. Ir tą reikia atskirti. Jeigu kalbam apie normalią migraciją, tai žiūrėkit, nu mes čia esam, mano nuomonė, tikrai labai tolerantiški ir tikrai darom viską tą, ką turim daryti, vien turint omeny tą kontekstą, kad vien Ukrainos pabėgėlių, žmonių realiai bėgančių nuo karo, realių pabėgėlių yra turbūt link 100 tūkstančių Lietuvoje. Ten apie 70 buvo, nežinau, kaip 40 dabar, nu, sumažėjo šiek tiek. Bet buvo iki 70 vienu metu kylė, tiesiog jie kaip tranzitinė šalį išvažiuoja karts nuo karto. Ir priimam, ir įsipareigojimus visus darom ir panašiai. Tai aš tą migraciją šiek tiek suskirstyčiau ir natūralu, kad turbūt ir reakcija mūsų šiek tiek turi būti skirtinga. Mūsų percepcija, mūsų požiūrį į Ukrainos karo pabėgėlius ir tuos kitus pabėgėlius, kurie na, instrumentalizuojami. Tai šiek tiek vėliau pakalbėsim, bet, ponia Evelina, jums tas pas klausimas apie ateitį, daugiau perspektyvą. Grįš šita problema, kaip jūs... Nedingo. Ne, tokiu mastu, kokiu buvo anksčiau. Gali. Turėkime omeny, kad dabar mūsų siena yra saugoma sustiprintų režimu. Niekas jo neatšaukė ir būtent dėl to mes negirdim apie šitą problemą. Tačiau iš tikrųjų kiekvieną dieną, vos ne kiekvieną dieną vyksta bandymai mūsų budrumo testavimas. Tai yra kaip rusenanti ugnis, kuri gali bet kada iššauti vėl. Ir mes pažiūrėkime... Kiekvieną dieną, sako. Žinoma, todėl kad budrumas yra testuojamas ir ten yra žmonės parengti, įstumti, atvežti pas mus, jeigu tik tai va, būtent bus kažkokie politiniai nurodymai. Nes mes suprantam, kad ten šalyje viskas vyksta vieno žmogaus nurodymu. Ir pažiūrėkime kitų valstybių praktiką, sienos Europos pasienio valstybių, ten lygiai tas pats, ten visada sviruoja, kažkokie politiniai dalykai vyksta, nelegali migracija pasileidžia per tą regioną, kažkas per kitą regioną. Mes esam viso proceso bendrijos dalis, tai kodėl turėtume manyti, kad pas mus bus kitaip. Gerbiamas Dainiau, štai girdėjote ir kolega Mazuronis sako, kad šiaip iš esmės viskas buvo gerai, jau kas buvo blogai, tai tik tai per vėlai buvo griebtasi tų priemonių, kurių buvo griebtasi. Ir iš esmės, kadangi taip su ta krize, kaip iš esmės buvo gerai sutvarkyta, galima suprast, kad tai yra pakankamas pagrindas, taip sakant, sakyti, kad valstybė yra pasirengus ir tos atremti ir naujus iššūkius, kurie vėlgi pasikartos greičiausiai ir bus. Koks jūsų požiūris iš to? Na, jūsų laida vadinasi, sutarkime, dėl ko nesutarim, bet galima truputį pervadinti šio klausimo, gal sutarkime ir dėl ko sutarim. Tai aš ką turiu meni, didžia dalim, kas buvo pasakyta, tai aš su to sutikčiau. Tai, dėl instrumentalizavimo. Be abejo, aš čia būtų kvaila turbūt ginčytis. Tai yra niuansų, kur mes galbūt ir nesutarėm. Pats pagrindinis, tai aišku, kada yra priešinamas nacionalinis saugumas žmogaus teisėm. Čia nepriešinti reikia, čia žiūrėti jos kartu, nes nacionalinio saugumo interesai. Beje, viena iš esminių nesutarimo, taip sakant, viena iš esminių takos yra šitoj diskusijoje. Vieni sako, reikia žiūrėti, prioritetas turi būti žmogiška empatija, žmogaus teisės. Apskritai, terminas nelegalus migrantai yra nelegalus, nes nelegalių žmonių ir migrantų iš principo negali būti. Kiti sako, palaukit, yra valstybės interesai, o čia yra net ne visai žmonės, tikrai to žodžio prasme, o kulkos hybridinio karo, kurios sąmoningai pasirinko būti tokiais. Tai žiūrėkit, aš sakau, kur mes čia galim nesutarti, galbūt aš vietoje arba dėčiau žodį ir nacionalinis saugumas ir žmogaus teisės, nes nacionalinis saugumas yra vienas iš pagrindų, kurio remintis beje ne kas kitas, o žmogaus teisės ir yra ribojamas. Tai kalbant apie instrumentalizuotą migraciją, tai aš manau, jeigu ties rautai dabar atsinaujintų, tai mes dabar būsime tikrai labiau pasirengę, net ir teisiškai. Aš turiu minį, pagaliau atsiranda Europos Sąjungos sprendimai. Šiandien ten berods gegužės mėnesį, ar ne, ruošiamas juos finalizuoti. Ten yra viskas labai aiškiai sureglamentuota, nu ir aš prezumuoju, aišku, kad Europos Sąjungos jau teisės aktai tikrai atitinka tą balansą. Dėl to aiškumos irgi yra diskusijos didelės. Tai visada patikėkit yra diskusijos, nes Europos Sąjungos teisės aktai, nu kita vertus, tai yra daugelio valstybių kompromisas, tai nereikia norėti, kad ten kažkas bus labai vienareikšmiškai parašyta. Kur būdavo nesutarimų ir matyti jų šiek tiek lieka, tai yra dėl Lietuvos įstatymų, kurie nukreipti na, instrumentalizuotai migracijai valdyti. Nu, dalis jų nuostatų, ta konstitucinis teismas labai aiškiai pasakė, nu, buvo akivaizdžiai konstitucinės nuo pat pradžių ir aš manau, be jų buvo galima apsieiti. Tiesiog, tai, pavyzdžiui, dėl sulaikymo.
be teismo sprendimo iki 6 mėnesių. Tai, ir prašau. Paskui pratėsim dar. Taip. Aš čia turiu menį, tikrai galima buvo be šitų nuostatų apsieiti, tikrai buvo galima valdyti viską teisėtai. Tai čia, vat, jeigu kalbėt apie tai, kur mes nesutarėm, tai matyt tose niuansuose, kur akivaizdžiai buvo stumiamos ir prastumiamos, negirdint jokios kritikos, antikonstitucinės normos. Na, o pagrindinis dalykas... Argumentuojant tai, būtent nacionalinio saugumo ir valstybės interesą. Būtent, kad valstybės... Ir žinot, čia yra koks pavojus, aš visada kalbu apie tai. Nežiūrėkime apskritai jokių žmonės kaip antrarūšius, kaip kulkas ir taip toliau. Kiekvienas žmogus vis dėlto, net ir būdamas nusikaltėliu, o čia ne apie nusikaltimus vis dėlto kalba, jis nusipelno minimalios pagarbos. Tai aš turiu minėti, ir jo rūmas turi būti gerbiamas ir teisė į gyvybę. Tai aišku, yra tikrai labai nesmagu matyti, kai kartais šitie procesai yra valdomi, vėlgi pažeidžiant elementariausiai žmogaus teisę, pavyzdžiui, į jo rūmo gerbimą, bet ir kas ypatingai svarbu, čia yra tokia imperatyvi norma, jinai negali būti pažeista jokiais atvejais. Tai čia tas naratyvas apie tai, kad tai yra tik hibridinio karo įrankiai, padėdavo dehumanizuoti tos žmonės. Visada yra pavojus į ateitį, kad jeigu mes tam tikrus žmonės traktuosim kaip antrarūšius, su kuriais galima elgtis kaip su objektu paprasčiausiai. Ką gali žinot, kada nors ateis eilė ir mum patiem. Tai apie tai reikia, nes irgi gali sugalvot, kad dabar vyksta agresija prieš Ukrainą ir gali irgi ten su kokiais nors net ir Lietuvos piliečiais elgtis atitinkamai. Tai jokiais atvejais negali būti pažeista garantija, kad žmogus yra apsaugotas nuo kankinimų, nuo nežmoniško elgesio ir kai mes turim, žinot, ten ir mirties atveju, ir galūnių nušalimo atveju, kurias po to reikia amputuoti, aš manau, kad kartais to humanizmo akivaizdu, kad pristikdavo. Bet šiaip kalbant bendrai, aš tikrai puikiausiai suprantu, kodėl tokios priemonės buvo imtasi. Be abejo, čia dar kita tema, čia jau atskira tema, aš pabrėžiu. Mano požiūrį iš pat pradžių sakiau, o valstybė čia tikrai elgėsi nenosekliai, kad tokiais atvejais būkime malonus, įveskime nepaprastąją padėtį, nes čia visiškai atskira tema, bet yra nepaprastoji padėtis, kurie įveda Seimas, tada tu gali bent jau mėginti įrodinėti, kad šitos visos priemonės yra teisėtos, o kai yra ekstremali situacija, kuri įvedama vyriausybės nutarimu, tai žinot, mano konstitucininkų požiūriu, tai yra paprasčiausias būdas apeiti Seimą, taikant šitos apribojimus. Ir apskritai... Nenorint, kad būtų gaištamas laikas, reiškia kažkokios diskusijos. Ir apskritai, tiek migracijos, tiek pandemijos kontekste ta riba tarp vyriausybės įgaliojimų ir Seimo įgaliojimų yra labai išsitrynusi. Bet čia tikrai platesnės diskusijos tema, nes tokiu atveju iš esmės tos pačios priemonės, kurie šiaip turėtų būti taikomos nepaprastosios padėties metu, jūs ramiai taikomas vyriausybės nutarimu. Jūsų trumpą remarką galima? Labai trumpą. Dėl tikslų tų 6 mėnesių, apie ką čia diskutavo ir ištiko. Nu, žiūrėkit, tai tikslas buvo ne tik nacionalinė saugumo iškelta aukščiau žmogaus teisių, bet tikslas buvo labai aiškus. Pasiūs tai žmonių grupiai, kurie buvo dar Baltarusijos pusė, labai aiškia ir vienareikšmiškai suprantama žinutė. Nebandykit, nes jums nepavyks. Čia nepraeis. Čia taikomos galbūt tokios priemonės, teismas, kuriuos tvarkų. Žiūrėkite, tuo metu reikėjo priimti tokius sprendimus. Nes sienos saugumas yra fundamentalus konstitucinė vertybė. Irgi. Dėl konstitucija teismo sprendimu tą galima daryti. Jo. Visiškai teisingai, jeigu yra pagrindo, kad asmuo bėgs, kad nebus galima atlikti tam tikrų procedūrų, va taip ir reikėjo daryti. Aš tai nepaprastoji padėtis beje buvo paskelbta. Žinokit, ne iš karto. Bet buvo paskelbta nepaprastoji padėtis. Buvo paskelbta. Gerbiami kandidatai, nenukrypstam į detalės šitas. Ponės Atkauskai, jūsų požiūris ir reakcija galbūt tai, ką jau išgirdote. Taip, jau teko išgirsti. Kiekvienas turi nuomonę apie migraciją, tema, kuri visus visiems yra akivaizdi. Ir nenuostabu, iš tikrųjų, migracijos reiškinys yra nenaujas ir globalus. Tik tai mūsų ištiko netikėtai. Ši migracija, šis problema, turbūt reikia suprasti, kad esant prie ES išorės sienos, šita problema egzistuoja, vis laik egzistavo ir jinai niekur neišnyko ir neišnyks. Bandymas manipuliuoti žmonių baimę irgi nėra turbūt prasmingas. Na, jis nepadės spręsti šitos problemos. Ši problema yra sprendžiama
ne Lietuvos pastangomis, bet na, šiuo atveju visos Europos Sąjungos ir globaliomis pasaulio bendrijos pastangomis. Ir na, migracija kaip reiškinys tik stiprės. Todėl na, reikia išmokti su ją gyvent, reikia suvokti to. Bežiūrėkit, gerimas rytį, čia ką ir, vat, minėjo ir ponas Mazuronis, juk viena iš pagrindinių ir mano įsivaizdavimo, nežinau, jeigu jūs nesutinkat, reaguokit mano įsivaizdavimo, vienas iš pagrindinių tokių problemų, komunikacinių problemų, kurias Lietuva kaip valstybė turi Europos Sąjungos kontekste, kad Europos Sąjungoje imigracija žiūrima kaip į tą, vat, kaip ponas Mazuronis sakė, tą normalų, objektyvų neišvengiamą reiškinį, kuris vyksta na, kaip tam tikra stikinė gamtos nelaimės, ar tiesiog procesas, taip? Tuo tarpu Lietuva, mes į šitą reiškinį žvelgiame per šitą mūsų konkrečią aktualių prizmę, per šitą instrumentalizuotą, dirbtinai kurstomą reiškinį. Ir kai mes bandom apie tai kalbėti, Europos Sąjungos žmonės dažniausiai, nu, jie ne visai, čia vat nesueina ta, kaip čia pasakyti, optika ir klausa. Mums tai yra patogu, iš tikrųjų, tai vadinti instrumentalizuotą, tų kulkomis, nužmoginti žmonės. Bet iš tikrųjų tas pats procesas panašiai vyksta. Ir kitose Europos Sąjungos. Yra kontrabandininkai, yra žmonių kontrabandininkai, prekeiviai. Taip pat yra... Leidžiam pasisakyti. Lygiai taip pat yra, na, be abejo, valstybė, tas migracija vyksta tada, kada kuri nors valstybė nekontroliuoja savo sienos. Tai jeigu nusprendžia Marokas ar Baltarusija ar Rusija tos sienos nekontroliuoti, tos migracijos nestabdyti, okay. Tai migracija, na, tęsiasi iki dar korupcijos. Jūs vedat paralelę tarp prekeivių žmonėmis, kurie dar naudojasi korupciniais dalykais tose valstybėse, kurių pasiems, ir Rusijos bei Baltarusijos specialių tarnybų. Iš esmės, jūsų požiūriu, tai yra panašus procesas. Ne vienas veiksnys, kuris skatina tą migraciją, tai be abejo. O didžiausias veiksnys, kuris skatina migraciją, tai yra, na, kariniai konfliktai ir globalūs kataklizmai. Taigi būtent objektyvios priežastys, dėl ko migracija vyksta. Tai jeigu šiuo metu žiūrint į konfliktą Gazoje, mes nematome migracijos grėsmės Europos Sąjungoje, tai mes greitai ją pamatysime. Nes 2 milijonai žmonių iš Gazos neišnyks, neišgaruos. Mes jūs turėsime savo kiemę. Ir mes gyvendami globaliame pasaulyje turime suvokti globales karinio konflikto pasekmės. Žodžiu, nesiginti vien tik tai savo naratyvų apie priešų naudojamą hibridinį karą ir taškas, taip? Taip, tai yra patogus argumentas, jisai buvo pasirinktas, kadangi norėjosi atgrasyti griežtomis priemonėmis, atgrasyti... Pateisinti tą politiką. Ne, nu, klausykit, nu, aš nežinau, kiek jūs informuotas, kaip tas procesas visas vyko, bet, nu, klausykit, aš suprantu, migracija yra migracija, bet tai, kas vyko, jeigu Baltarusijos valstybė atidarinėja turizmo agentūras ir akė, be vizijų režimų leidžia 5 dienom atvykti jiem iš ten, kad tuo laiku galėtų iki sienos dabar būti vežami. Iš esmės tą patį daro mafija tarptautinė žmonių priekeivi, kurie naudojasi objektyviai esančią situaciją. Tai aš ką noriu pasakyti, kad jeigu valstybė atidaro agentūras turizmo, veža tuos žmonės, padažnina reisų skaičių, apgyvendina valstybei priklausančiose viešbučiuose, valstybei priklausančių transportų atveža iki sienos, parodo, kur eit, tai nėra migracija. Ir mūsų problema Europos Sąjungoje, kad mes apsistatėm įvairiausiom taisyklėm, kurias mūsų kaimynai, tokie kaip Baltarusija, kaip Rusija, Suomijos, mūsų taisyklės pradeda naudoti prieš mus. Bandydami prieš pastatyti mūsų žmonių žmogaus teisės. Irgi yra žmogaus teisės gi ne tik tų žmonių, apie kuriuos mes kalbam, kurie eina, puikiai suvokdami, kad jie daro nusikaltimą. Migracijai yra, legaliai migracijai yra paliktos galimybės. Yra per sienos kirtimo punktus, gali eiti, pildyti dokumentus, pildyti paraiškas, mūsų tarnybos patikrina, legaliai migracijai atviri visi keliai, bet ne, žmonės pasirinka eiti per sieną, su lauštuvais, griauti viską, puikiai suvokdami, kad jie daro nusikaltimą. Ir čia mūsų problema yra, kad vėl, kad mes tas pačias taisyklės, kurias mes sukūrėm normaliems migracijos procesams, yra taikoma prieš mūsų pačius. Tai vat, pono Mazuronio pozicija yra ta, kad kaip tik ne mums reikėtų labiau taikytis prie Europos Sąjungos, taip sakant, požiūrio bendresnio ir ten esančių ideologinių ir politinių trendų, bet Europos Sąjungai reikėtų taikytis, kuo greičiau suvokti, kaip ir per Suomijos pavyzdį, aš kaip suprantu, kuo greičiau suvokti. Ir čia vat, ta takoskyra ir mūsų vidinė politinė. Nu, mūsų
žmonės, pavyzdžiui, gyvenantis Šalčininkuose, jie turi žmogaus teisės irgi. Misionizmas labai patogi yra ideologija. Mes misionistai šitą vietą. Iš tikrųjų, ir manyt, kad mes geriau išmanom šitą procesą ir galim patarti. Nes mes esam vakarų civilizacijos rytinis rytinis forpostas ir geriau suvokiame egzistencinius pavojus. Supratau, nemanau, kad mes geriau suprotume migracijos procesus negu vakarų valstybės, kurios juos valdo jau ne vieną dešimtį metų. Ne, tai čia dvi filosofijos iš tikrųjų egzistuoja. Ir vat kolega atstovauja filosofiją, kad atidarykim sienas, padarykim mūsų valstybę pereinamų kiemų. Pereinamų kiemų. Nu, klausykit, nu, tai iš principo taip šnekama. Iš principo taip šnekama. Grįšime į mūsų diskusiją ir išsiaiškinsime, kas ką šneka ir kas ką iš tiesų galvoja po trumpos reklaminės pertraukos. Sveiki sugrįžę į mūsų studiją, kurioje mes kol kas lyg ir ne visai sutarėme, dėl ko iš tiesų nesutarėme, bet norėčiau, kad gerbiama Evelina reaguotų į tai, kokie šio filosofiniai skirtumai, reiškia, ar tikrai čia yra pas mūsų to tokio, nežinau, provincialaus mesianizmo, per daug, kai mes čia pradedam vėl iš šito klausimo mokyti visą Europos Sąjungą, kad jūs greičiau atsikvošėkit, kraštutiniai liberalai, ten padangėse, rožinėse, sklandantis visokie žmogaus teisių teisuoliai ir supraskit, kas iš tiesų vyksta. Ne, iš tikrųjų nėra jokios skirties, visi supranta migraciją vienodai, migracija yra kaip vanduo. Jeigu jis nevaldomas, jisai pralaužia į užtvankas. Jeigu tu migraciją suvaldai, tai tau ir laukus padrėkina, ir visi yra laimingi. Ir iš tikrųjų Europa kalba apie tai, kad kaip pažaboti nelegalią migraciją ir ją nukreipti į legalios migracijos kanalus. Kodėl mes galim būti tokie išdidus? Todėl, kad pas mus dar nėra didelės industrijos susikūrusios apie migraciją. Tose, ką jūs turtumėte industriją, tas nelegalios industrijos, tai yra nusikalstamos. Tiek nusikalstama tiesiogiai organizuotos grupuotės, kurios veikia. Nu, tai čia vieną organizuotą grupuotę mes turim, Baltarusijos valstybė jau kaip minimum. Bet to tai yra nevyriausybinės organizacijos, kurios yra tokios pilkos, nežinia, kieno finansuojamos, kieno interesais veikiančios. Dėl to tose šalyse, kur yra seni migracijos keliai, ten jau labai sudėtingi debatai, nes yra labai daug interesų, kurie sueina į pinigus, daugiausiai į pinigus. Jūs užsiminėte apie, aš taip suprantu, jūs turėtų omenyje tą neseniai priimtą, pradėtą diskutuoti, įsibėgėjusi procesą tos europinės bendros politikos, europinės imigracijos ir migracijos valdymo politikos paketą įstatymų, apie kurios diskusijos vyksta Europoje jau pas mus viešoje erdvėje nelabai. Prezidentas, kiek man teko matyti, mūsų prezidentas reagavo tą apimtimį ir tuo aspektu, kad vienas iš esminių ten nuostatų yra, kad valstybės narės arba jos sutinka dalintis tą naštą, nu, tas sena nuostata. Čia Lietuvos atveju tai priklausytų per metus, man atrodo, 158 migratai. Arba jeigu nenori jų priimti, tai gali mokėti pinigus į bendrą fondą. Mūsų atveju čia būtų 3 milijonai. Ir prezidentas mūsų pasakė, kad vis dėlto geriau, kad Lietuva mokėtų tos 3 milijonus, nes ir taip pas mūsų tą jautri tema, žodžiu, visą kitą. Tai pirmiausia, gerbiama Evelina, kaip jūs žiūrit į šitas diskusijas ir visą šitą, taip sakant, paketą? Apskritai šitas paketas, jis yra tik tai gera pradžia, taip sakant, good start, todėl, kad jisai šiek tiek sugriežtina procedūras ir iš tikrųjų tai, kas tame bus pakete, bus labai panašu į tai, ką mes ir darome šiuo metu. Pagrindinė kritika, kiek man teko girdėti jam, kad jisai iš esmės nesprendžia problemus. Būtent, jis iš esmės nesprendžia, nes tol, kol mes nesutvarkysim Europos Sąjungą, nesutvarkys readmisijos politikos, tol paketas turėsim nuostabę. Kritikai sako, tol, kol Europos Sąjunga kaip geopolitinis ir ekonominis ir socialinis subjektas tiesiai neturės tiesioginės politikos tų migracijos kilmės šalių atžvilgių, ten bandant stabdyti, tol iš esmės problema nebus sprendžiama. Tai šitas paketas tarsi to apie tai nekalba. Efektyvę prieglobšio sistemą Europos Sąjungoje, bet tų, kurie neturi teisės į prieglobstį, negalėsime vis tiek gražinti. Ir jie vis tiek liks čia, ir jie vis tiek liks problema, kuria dalinsimės į kairę, į dešinę, vieni tarp kitų, bet jie vis tiek liks šianai. Tai dėl to tas katilas tik auks ir auks ir auks. Ponės atkausiai, parodo jūs. Jeigu galite. Taip, be abejo. Tai pirmiausia, mes generuojam pačią problemą. Iš tikrųjų, geras wake up call yra geras skambutis. Arba reikės prisipriimti, arba reikės mokėti. Ir mes šnekėm tik apie tos du pasirinkimus. Iš principo, mes esam pasienio valstybė. Tai būtent mūsų našta Europos Sąjungoje šito paketu dalinsis.
būtent mūsų į pas mus patekusius į pasienį per Europos Sąjungos pasienį patekusius migrantus dalinsis Europos Sąjungos. Būtent viduje Europos Sąjungos esančios valstybės. Ir tuos, kurie per tą didžiąją krizę buvo pas mus. Tai jie visi, kur jie atsidūrė, tie keli tūkstančiai, kurie buvo likę, atsidūrė Vokietijoje, Skandinavijoje. Būtent. Antra reakcija, būtent į tai, kad nepavyksta išsiųsti. Taip, Lietuva pirmiausia nesiunčia. Negali gražinti, deportuoti, išsiųsti tų užsieniečių, kurių prieglobsčio prašymai buvo atmesti. Neturi galimybių tai padaryti ir nedaro. Tuo tarpu tie žmonės yra čianai, neintegruojami, tie žmonės yra atstumti nuo visuomenės ir būtent jų buvimas, būtent dėl šios integracijos tokos ir kelia pagrindinę problemą, kurią mes vėl bandom ignoruoti. Tai manau, kad reikėtų pirmiausia žiūrėti į tai, nes jūs teisingai identifikuojat problemą. Iš tikrųjų, tie žmonės, kurie neteisėtai pakliuvo į Europos Sąjungą, jie atgal, net pripažinus, kad jie neteisėtai pakliuvo, jie į savo kilmės valstybę nėra išsiunčiami, bet ir nelegalizuojami. Jie lieka užribyje. Jie yra marginalizuojami, jie ir kelia dėl to problemas, kad jie į šią visuomenį nėra integruojami. Akivaizdu. Nu, jie patys tiesą pasakius nelabai įrodo norą integruotis. Filosofinis jums klausimas, nes mes čia visi ir truputėlį wannabe filosofai, taip? Sutinkate su mintim, kad viena iš pagrindinių problemų Lietuvoje, kuri labai veikia ir toksiškai veikia ir iškreipia pačią diskusiją, ir padaro tą diskusiją dažnai politinių manipuliacijų objektų yra ta, kad čia įsijungia tas mūsų ta tokia ir provinciali ksenofobija, ir netgi provincialus rasizmas. Nes tas, čia aš sakau savo požiūrį, jūs gal nesutiksit, nes, pavyzdžiui, labai aiškiai tas matosi apie tai, ką minėjo gerbiamas Mazuronis. Yra Ukrainos karo pabėgėliai, taip. Yra šitie, taip sakant, nelegalūs migrantai, kurie ne tik instrumentalizuoti, bet apskritai nelegalūs migrantai. Ir tas labai aiškiai matosi, kai kalbama apie nelegalius migrantus Europoje, ne, kurie taip tarsi nėra taip akivaizdžiai kaip hibridinio karo, taip sakant, instrumentai. Nėra to hibridinio karo ten momento. Ir kaip apie tai kalba lietuviai? Labai aiškiai matyti, kad Ukrainos karo pabėgėlių atveju yra tas visiškai, jokių nėra ksenofobinių ar jokių kitų dalykų nėra. Ne tik dėl to, kad objektyviai tai yra siaubingas karas. Dar nėra. Dar nėra, taip, čia kita. Žodžiu, kad tas siaubingas karas, Rusijos agresija ir visa kita, bet kad tai yra mūsų suvokami kaip savi balti žmonės. O ten yra tamsus musulmonai, žodžiu, tamsus jie yra. Šitas vat rasistinis momentas, provincialus rasistinis momentas, tai yra čia? Jis egzistuoja ir aš tikrai apgailestauju, kad politikai žaidžia tiesiog, nes idealus imigranto įvaizdis, aš taip įsivaizduoju, yra baltasis, dar geriau katalikas, o dar geriau lietuviškai kalbantis, kur tokių surasi. Ir kiek tokių bus, tai aš nebent lietuviai grįžiu iš užsienio. Tai tame tikrai yra problema ir jie akivaizdžiai žaidžiama, nes šiaip tų vadinamų nelegalios migracijos būdų patekusių tiek į Europos Sąjungą žmonių, tiek ir Lietuva mažėja, bet net tai, kai jūs pateikėt iš prezidento pavyzdžio, kad vietoj to, kad mes priimtume 158, geriau sumokėkim 3 milijonus, tai man čia primena, žinot, kad... Prezidento nuomonė, kad ir taip užtenka čia tos migracijos klausimų, kada galvojama, ne va, tai su penkta kolona, bet atimama pilietybė Drobesko ir to visa kova pasibaigia. Tai čia toks yra pavyzdys, kuris, manau, kad čia irgi skirtas daugiau tokiam jausminiam dalykam, bet kur aš čia pritarčiau, tai vis tiek tie žmonės yra. Ir readmisija savaime suprantama, tai yra ir tarptautinių susitarimų dalykas. Čia nereikia norėti tame pakte, tiesiog yra aišku, kad kuo greičiau turi įvykti ir taip toliau, bet tai nėra vien tik tai Europos Sąjungos vienašališkai gyvendinamas dalykas. Tai tie žmonės bet kuriuo atveju lieka ir jeigu jų nepavyksta gražinti, tai tokiu atveju tikrai vienintelis būdas, kaip mums užsitikrinti saugumą, reikia galvoti apie jų integraciją, paliekant šitas tikrai rasistinės vietomis provincialias nuostatas, nes pagalvojus, tai ta nelegali migracija sudaro kiek, kokį 1% nuo migracijos apskritai, tai nėra tiek esminis dalykas, aš be abejo nekalbu apie Lietuvos tai. Lietuvos kontekste, tai vis tiek ta būtent, ar ir Lietuvos kontekste, čia ponas Atkauskas gal daugiau duomenų. Bet aš nekalbu, aišku, apie tos atvejus, jeigu vėl atsinaujintų tą instrumentą
instrumentalizuotas migracijos banga ir taip toliau. Tai tokiu atveju, čia aš pagal tą solidarumo mechanizmą, tai ir mūsų našta tada gautų kitos šalis dalintis, ne vien tik tai mes kitų. Tai jeigu mes nesidalinam šitą naštą, tai aišku, kyla klausimas, kodėl mes norim solidarumo iš kitų. Po trumpos reklaminės pertraukėlės. Turime padaryti trumpą reklaminę pertraukėlę, po jos grįžtame į mūsų studiją. Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją, kurioje liktai ir artėjame prie sutarimo, dėl ko vis dėlto nesutarėme. Ponė Andriau, norėjot prieš reklamą reaguoti į rasizmo aspektą. Taip, negražiai, man atrodo, mūsų visuomenė ir nepelnytai, ir pasakysiu okay, dėl ko. Ir aš nesutinku dėl to provincialumo, man atrodo, kad problema yra kitame. Problema yra tipažė migrantų. Ir tai nesusiję su kilmės šalimi, ar nesusiję su odos spalva, okay. Tačiau susiję su tokiais dalykais, kad tie migrantai, apie kuriuos mes kalbam, sakykime, iš Baltarusijos, kurie buvo naudojami, nu, tai yra jauni vyrai su krūva pinigų grinų kišenėse, kur akivaizdu, kad nuo nieko jie nebėga, kad joks pavojus ten jų gyvybei negrėsia, kad tai yra tiesiog elementarūs ekonominiai migrantai. Tai yra 100%, kurie mes žinome viską. Didžioji dalis tokių buvo. Vat, okay. Jeigu jums teko būti sulaikymo tuose centruose, apie kuriuos čia buvo šnekėti, didžioji dalis, ten turbūt, nežinau, 90% buvo būtent tokie žmonės. Tai čia yra problema. O kai kalbam apie ukrainiečius, tai yra moteris su vaikais, akivaizdžios aplinkybės ir tiesiog visuomenė. Dabar jau dėl to, keičiasi sudėtis. Dabar keičiasi ir dabar visuomenės požiūris šiek tiek beje keičiasi, ką jūs irgi teisingai minėjot, ir ukrainiečius lygiai taip pat. Ir tai susiję turbūt ne su mūsų kažkokius požiūrio problemomis, bet su ukrainiečių tam tikra elgsena tam tikrais atvejais, irgi tipažu, kuris keičiasi ir panašiai. Tai aš šitą labiau sakyčiau. Bet kalbant aplamai apie migraciją, man atrodo, mes turim labai aiškiai suvokti, kad kaip teisingai sakė Evelina, ji turi būti valdoma, bet ji yra neišvengiama. Tiesiog demografinė situacija mūsų valstybė yra tokia, kad tiesiog mes neužpildom darbo jėgos poreikio. Ir gal šitoj vietoj tiesiog reikėtų sutikti, nes pagrindinis nesutarimo, bent man toks įspūdis yra, reiškia pagrindinis, kur yra fundamentalioji nuostata. Vieni sako, kad reikia spręsti kuo griežčiau, kuo labiau reiškia atsitverti, kuo griežtesnės, nu, visiškai humanizmo neperžengiančios priemonės, bet kuo griežtesnės priemonės, jos yra visiškai ir būtinos ir pateisinamos valstybės sienų saugumo ir interesų gynyba. Kitigi sako, to neišeis. Ir tas toks griežtas visiškai atsitverimas, jisai net ne tik iš esmės nespręs problemos, bet net ir pablogins situaciją. Vieną sakinį. Mes neturim migracijos strategijos. Ir mes nežinom, kaip mes užpildysim tą poreikį, žmonių poreikį ilgalaikiai perspektyvai. Bet dėl fundamentalios nuostatos pirmiausia reikėtų suprasti, kaip mes žiūrime apskritai į reiškinį. Mes sutarėme dėl to, kad jisai neišvengiamas. Taip, kad tai bus ir kad jisai tik tai didės masto požiūriu visos Europos kontekste ir mūsų taip atžiūrėjus. Jūs pažiūrėkite demografinę situaciją, mūsų skaičius, elementarius taip. Skaičius nuo nepriklausomybės laikų nuo 90 metų pažiūrėkite ir atsakymas jums bus akivaizdus. Visiškai atsitverti neišeis, taip? Dėkios, ekonomika auga, žmonių kiekis mažėja. Tai čia žinot, aš ir sakau, kad čia ne visuomeniai kaltinamas, bet kai kuriems politikams, kurie ties to žaidžia, sako, užsidarykim visai ir taip toliau, o čia prieš imigraciją ir taip toliau. Ką reiškia prieš imigraciją? Prieš nelegalią imigraciją mes turbūt esam visi. Taip. Bet tai, kai jūs kalbat, ir čia vėlgi mes čia sutarėm, dėl ko sutarėm, tikrai yra tokia situacija, kad kiek ten per metus 40 tūkstančių, ar ne, darbo vietų maždaug yra užpildoma. Na, taip. Nu, jeigu aš gerai prisimenu, gal net ir daugiau. Tai palyginkim, pavyzdžiui, ne aukštai mokslą baigia, bet apskritai pagrindinį mokslą baigia apie 20 tūkstančių per metus ar panašiai. Nu, tai akivaizdžiai, kad nu, jie nepatenkins iš vidinių kol kas savo rezervų, mes tikrai nepatenkinsim visų šitų poreikių, net aukštos kvalifikacijos reikalaujančio darbo, aš jau nekalbu ten apie žemesnės kvalifikacijos. Gerbiamas Evelina, gal jūs gal pradžiai tiesiog priminkit, tai vat čia buvo tie, ne, tie keli tūkstančiai pas mus žmonių buvo tose sulaikymo žodžių vietose, dabar jie dingo, išgaravo kaip kamparas ir reinkarnavosi taip greičiausiai kitoj Baltijos jūros pusėj. Jo, nu, tai čia suprantama ta ironija, bet gal vis dėlto ir Vokietijoje.
Liko kažkiek tų žmonių, čia yra, kurie integravusi kažkiek gal įsilėjo į mūsų darbo rinką, nežinau, jūs neturite. Ne, tai aišku, kad yra, mes aišku nesekam, bet matom to žmonės ateinančius jau vien dėl to, kad prieglobstį gavo virš 130 žmonių iki šios dienos, nuo 400 000. Tai vieni tai tikrai liko, kitigi gyvena kažkur užsienį, juos nori pas mus gražinti, ką pavyksta gražinti, ką nepavyksta, jie čia atvyksta ir jie vėl išvyksta. Nes vėlgi čia yra tas vidaus sienų kontrolės nebuvimas, leidžia jiems laisvai judėti ir tūgi žmogaus, dėl žmogaus teisių neuždarysi. Tai taip yra, bet reikia turėti omeny, turbūt linko jūs vedat, kad tie neteisėtus būdus renkantys žmonės, jis renkasi todėl, kad jie neturi teisę to būdo atvykti į Europą. Tai arba dėl to, kad bevizis režimas yra vizų režimas yra sudėtinga gauti vizą, čia yra Irako atveju, arba tiesiog jie nėra kvalifikuoti ir jie jų niekada nepasikvies čia dirbti, nes jiems absoliučiai tai yra žmonės be išsilavinimo, be perspektyvų, kurie tiesiog savo šalyje nemato, kaip pragyventi, kaip išgyventi. Gal tai yra visiškai suprantama, nu, aš nežinau, aš irgi tokioje situacijoje atsidūręs, gal aš irgi nežinau, gal kokį banką apiplėšiau tam, kad galėčiau sumokėti prekeiviais žmonėmis, kad mane perveštų bet kokiais būdais ten, kur bent kažkokią viltį turėčiau, nežinau. Apie tai ir kalbam, kad žmonės bėga nuo karo, nuo konflikto, nuo persikiojimo ir prašo prieglobsčio. Labai dažnai pas mus yra tas, čia tik ekonominiai migrantai. Suprastai, jeigu ekonominis migrantas, tai čia jisai reiškia, ekonominiams migrantams yra tvarkos. Pakreipti galbūt į tokią konstruktyvesnę. Kiek iš tų 4000 mes girdėjom padarė Lietuvo nusikaltimą? Nes jų neliko. Ne, jūs sakot, kad jie yra ir gyveno ir ilgą laiką dar gyveno. Kiek iš jų, sakykime, kėlė kažkokį problemą? Nelegali migracija sudaro itin mažą dalį užsieniečių. Tiek Lietuvoje gyvenančioje, tiek apskritai Europos Sąjungoje. Mes šnekame apie Europos Sąjungą. Todėl iš tikrųjų mes, kai mes piktiname susieniečiais... Jūs prieš laidą minėjote statistiką skaičius procentus. Na, tai yra tikrai minimalus procentas, negaliu dabar pasakyti, galbūt... Nelegalių Europos Sąjungoje, kiek yra legalių. Tai sakykime... Tai yra iki 5%. Legali migracija, primenam, legali migracija į Europos Sąjungą apskritai kartais, ne, ar nežinau, kokiais kiekis viršė nelegalią imigraciją. Iš tikrųjų, yra visiškai nenuslyginta ir taip pat ir Lietuvoje. Ir mes šnekėdami apie tai, kad mums kelia grėsmę užsieniečiai, ne, mes apie tai sakom, mes šnekam būtent apie legalią imigraciją, kurią mes ir skatinam, ne, kurią mes požiūris į nelegalią imigraciją, sakot, neigiamai veikia, iškreipia mūsų požiūrį į imigraciją apskritai. Būtent. Ir mes ignoruojame tą faktą, kad dauguma iš tų žmonių iš tiesų, kaip ukrainiečiai, atvyksta iš karo zonų. Atvyksta iš Sirijos, kurioje yra sunaikinta viso karo, atvyksta iš Afganistano, kuriame yra pažeidžiamos žmonių teisės, kuriame vyksta karai gaujų, kuri nėra saugumo. Atvyksta iš kitų karo gali nebūti apskritai šalis, kurios nelabai tinka. Jemeno, Somalio ir kitų būtent karinio konflikto nuikotų valstybių. Afrika, taip, žymo, iš Centrinės Afrikos Respublikos, iš Kongo. Tunise, Marokė, kokie kariniai... Ne, tai čia matyt norima pasakyti, kad tiesiog tai yra netinkamos didžiuliam dalim visuomenių, yra netinkamos sąlygos žmonės gyventi, žmonės būtent yra pagalbos pabėgėlių apibrėžimas. Taip. 90% ieško geresnio gyvenimo. Tai reikia labai aiškiai įvardinti. O grėsmė mums kelia ne migracija ir ne migrantų buvo. Grėsmė mums kelia tai, kad jeigu mes nesaugotumėm savo sienų, jeigu mes leistumėm pažeidinėti mūsų tvarkas, ir labai gerai, kad mes to nedarom. Ir labai gerai, kad mes ėmėmės tokių priemonių, kokių ėmėmės. Ir yra legalus migracijos būdai, aš grįžtu prie to. Ir mes turim daryti viską, ir Europos Sąjunga turi daryti viską, kad žmonės, kurie nori pakliūti čia į Europos Sąjungos erdvę, naudotųsi legaliais kanalais. Jeigu mes pradedam kažkokią formą prisidengiant žmogaus teisėm ar dar kažko, toleruoti nelegalų patekimą čia, mes esam labai arti labai pavojingos ribos. O kai aš jūsų sienas atidaryti, aš tiesiog negirdėjau. Tai... Nes jis toks leit motyvas, suprask, nelegali migracija neišvengiama, todėl mes turim ieškoti būdų, kaip jie ten toleruoti, priimti ar panašiai. Negali tai būti. Taisyklės turi būti laikomas. O migracija yra neišvengiama, tai su to mes sutikom sutikti. Aš nesiginčiu dėl to, bet tai turi būti kontroliuojama, tai turi būti planuojama, turi būti strategija, turi būti šalis nustatytos, turi būti kvotos, kažkokios kvotų sistema, turi būti profesija.
represijos kažkokios nustatyti. Tai dėl to, kad toleruoti nelegalią migraciją... Niekas, man atrodo, dėl to nepasisakė. Nelegalią, aš irgi lyg aš taip negirdėjau. Čia gal ginčas pagrindinė diskusija vyksta, kokiu kaip turėtų elgtis valstybė tos pačios nelegalios migracijos atžiūrių. Ar jinai turėtų taip, kaip nu, sakoma ir tarsi buvo elgiamasi ir mūsų atveju tos pagrindinės krizės atveju ir kaip ketinama ir ateinančios krizės atvejais elgtis. Taip sakant, totalus ten blokas, ne, reiškia, kuo griežtesnės priemonės, tą patį ten apgrįžimo politiką, žodžiu, visą kitą. Ir tada tai viskas, ok, ar vis dėlto turėtų būti nu, kažkiek su tais žmoniškiau, dažnu atveju, teisingiau, teisėčiau elgiamasi. Mes sugrįžom vėl prie to. Ir sugrįžom prie konkrečios bylos, kuri dabar Europos žmogaus teisų teisme yra ta pati visuomeninė organizacija Sienos grupė. Vieni iš tų visuomenių, kurios minėjo ir gerbiama Gudzinskaitė, kurie ten pasienio ruožė visą laiką būdavo, ten tos migrantus stengdavosi reiškia rasti, gelbėti, ten žinu, traukti. Konkretiai yra byla, taip, kur... Ne pirma byla yra... Ponas Atkauskas, kur atsavo, ten konkretus atvejis, kad tie visuomeninkai pasienio ruožė būdami ten gelbėjo, kažkaip baigiantį sušalt numirti sirą. Ir Lietuvos valstybė jos nubaudė už tai, kad jie buvo pasienio ruožiai ir tai buvo apskųsta, taip? Taip. Kokia apskritai jūs čia reikšmė prasme matot visoje šitoje byloje? Taip, tai pirmiausia, ta atstumimo politika, apgręžimo politika būtent stumiant, nukreipimo. Stumiant žmonės atgal į Baltarusiją, žinant... Bet neįleidžiant per sieną. Žinant, kad Baltarusija jos vėl stums į Lietuvą. Ir na, dabar vakar, turbūt pirmoja stumimo byla buvo perduota didžiai Europos žmogaus teisų teismo kolegijai, būtent kai su įrėmus automatą, na, ginklą, buvo kelis kartus išstumti žiemos metu kubiečiai, į galį Baltarusiją, kurie valiau buvo stumimi atgal į Lietuvą Baltarusijų pusės. Ir be abejo, toks stumimas yra... Lietuvos valstybė gynė savo sieną. Jis grėsė tiem kubiečiam Baltarusijai. Jų gyvybei, saugumui, dar kažką. Tai, būtent viena kalba apie pavojų gyvybei, nekadangi šie stumimai vyko žiemos metu. Tai šie kubiečiai nušalo kojas, jiems kojo nereikėjo pjauti, jie buvo išgydyti po to. Tačiau yra be abejo tokių atvejų, kai žmonės miršta, kai jiems amputuojamos galūnės. Ir taip atsitinka dėl to, kad pasieniečiai, vykdami šią politiką, neįvertina nei būklės, nei oro sąlygų, nei pirmiausia tų žmonių teisės. Tai, būdamas Lietuvos valstybės advokatas, aš čia teisingai sakau, taip, Lietuvos valstybė gina, čia yra pagrindinis ir vienintelis prioritetas, neįleidžia per sieną, neteisėtai ten besiveržiančių žmonių. Aš galiu paklausti vieną klausimą. Žmogaus gyvybė yra absoliuti vertybė. Žiūrėkite. Ir jokia migracijos politika negali nusverti reikšmės pareigos saugoti gyvybę. Jūs kaip advokatas man galite atsakyti, jeigu aš pasirenku savo kelyje vykdyti nusikaltimą, pasekmes už jį ant mano pečių ar ant kitų pečių turi gulėti? Pirmiausia, kriminalizavimas prieglobsčio procedūros yra ydingas. Jeigu aš pažeidinėjau įstatymą, atsakomybė mano yra... Tai nėra pažeidimas įstatymas. Kirtimas valstybės sienos tam, jeigu jūs susipažintumėt su Lietuvos teisės aktais, kirtimas valstybės sienos tam, kad pateikti prieglobsčio prašymą, nėra nusikaltimas. Pateikti prieglobsčio prašymą buvo galima sienos pasienio kontrolės punktuose. Kuriame, pasakykite? Visose. O kaip pradžiai buvo visose? Kodėl tenėjo tie žmonės? Aš suprantu jūsų kaip advokato už tai, kad jų negali patekti, nes Baltarusijos pasieniečiai, savaime suprantama, nepraleis, neturint galimybės įeiti Lietuvos teritoriją per sieną. Žmonės darė nusikaltimą. Jie sunaikindavo savo pasus Baltarusijoje. Na, jūs geriau žinot, be abejo. Atsakomybė už nusikaltimo darymą, nu, mano žiūrėkit, turbūt gula, jeigu aš pasirinkau. Prie vieno iš esminių, galbūt prie esminio, nesutarimo priėjome, yra požiūris, vienas požiūris sako, kad viską, čia net nėra jokių diskusijų. Yra Lietuvos valstybės siena, yra Lietuvos valstybės teritorija, yra oficiali tvarka, kaip jie kirsti. Čia veržiasi žmonės, kurie sąmoningai daro nusikaltimą. Lietuvos valstybės pareigūnai gina sieną netgi fiziniu būdu. Taškas.
Jūs atsinojate, ir tas požiūris yra, kad, nu, palaukite, tai čia ne tik Lietuvos valstybė ir Lietuvos valstybės pareigūnai, bet ir humanizmo žmogiškumas negalima taip daryti, žmogaus teisių ir visame kitame kontekste. Vat čia vat ir viskas lūžta. Na, čia yra tai manipuliacija. Ir nuo to mes ir pradėjome. Tai yra grina manipuliacija, įvardinti tos žmonės, kaip kriminalizuoti jos, įvardinti kaip nusikaltelius. Kaip nu, bet jie daro pažeidimą. Ne, ne. Gerbiamas Vytautai, irgi jums galbūt čia apšvies, kad, kad tarptautinė teisė į saugumą, į teisę pateikti prieglobstį, reiškia, kad pateikti prieglobstį galima esant ir negalima, o reikia esant jau tos valstybės, saugios valstybės teritorijoje. Bet tos teisės iš jų nieks netėmė. Ir būtent, ir jie pateikia, jie būtent kerta valstybę ir tai, kerta valstybės sieną tam, kad pateikti prieglobsčio prašymą. Ir toks jų veiksmas yra teisėtas. Bet ir jūs oponentai sako, kad čia manipuliacija, kad taip žiūrėkite, tiesiog... Jūs to negali žinot, neišnagrinėjot prieglobsčio prašymą. A. Nėra čia jokios manipuliacijos, bus viskas teisiškai įvertinta, kol kas dėja, beje, Europos Sąjungos teisingumo teisme Lietuvos valstybei nepavyko vieną kartą įrodyti, kad čia yra instrumentalizuota migracija kaip ypatingas reiškinys, tai čia galima kalbėti apie valstybės atstovavimo kokybę. Nu, bet aš manau, kad mes sugrįžom prie to paties taško. Taip. Ar dėti ar dėti ir. Tai aš manau, kad galima padėti ir pasiekti teisę tai tų pačių tikslų, kad tikrai nelegali migracija. Čia yra didysis klausimas, kaip? Kaip? Tai be abejo, visada, kaip? Visada. Mes, kurį atsakymo aš matau ir esu tikras iš principo ieškosime dar ne vieną kartą. Ir tai turėsime ir objektyvių progų, kaip ir mano pašnekovai prognozavo, kad tikrai šita istorija, šita problema nebus baigta, jinai gali vėl sustiprėti, greičiausiai sustiprės ir grįš. Prie šio ir kitų klausimų mes be abejo grįšime sekančiose savo laidose. Ačiū, kad žiūrėjote. Čia buvo Sutariam, dėl ko nesutariam. Iki kitų susitikimų.